Nu ką, po truputį jau galim trauktis, nes pareim. Kaip daduk su kola nuvažiavo? Matai, Gidrė, su alum ant bagažo nuvarė. Kažkoks daduks be bėgių vapšė. Kažkur irgi. Pamajuokit, nu. Sėkmės tau čia pasidavau. Gerai. Aš to jūs pasivysiu. Čia 10 sekundžių. Hop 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 Neatsiliuk! Nugoslėjau. Jo. Ai, pavargęs. Čia geras toks. Paparas. Viskai turi tarpus padaryti filmukai. Tai turi. Padariau jau. Dabar 5 sekundės te filmu. Op, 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 lipam, lipam, lipam. Kas čia man dosindroms ranką dreb? Va jis... Visgi tik daug kelių nuo kelių galbūt yra sūkis. Va, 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 va. Kas pirmas buvo? Keturiesiai ten. Keturiesiai. Dar ir penks netoli buvo iš tikrųjų. Nevienuodai, pradėšt nestačiau. Nevienuodai, pradėšt nestačiau. Čia lėkštą, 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 paskui čia staigiau statistinį. Čia daug jis mažiau statistą, ne? Jo, čia, čia. Lėkštinė, kad švengi statistinį. Tai taip, galba, dėl to, ką esu. Pauliau, kita pusė. Bėgam. Bėgam, Pauliau, kita pusė. Kokia kita? Čia? Op, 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 op. Jeigu šitą kalną užlipo, vadinasi tikras geras, yra kalnų dviračių mėgėjas. Mėgėjas. Geras žodis. Mėgėjas. Geras rimtas. Petrai! Jama jo. Op, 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 op. Kas čia belika? Keli žingsniai finišas. Jau raumenukus atpalaidėjo nuo nukalniukų ir kai čia jau ta, žinai, toks nuskanusis.
Žinai, skanus kalnus. Na, čia dar užglūdinį, tai rodo, tai nuo kalno pasileisti. Nu matas, viskas gerai yra. Tai čia tas gerai lip. Tai nuo asfaltą, kai nulipo. Nu negaliu, jeigu važiuos kitą pusę. Grantas. Op, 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 op. Nebedaug lika grantai. Субтитры сделал DimaTorzok.